Šiandien žiniuose. Kitą savaitę pradedama vieninga 55 plus žmonių vakcinacija, o paskutinę gegužės dieną prasidės masinė, kai registruotis galės visi, kas nori. Savivaldybė siūlo trumpinti terminą, kada suleidžiama antra AstraZeneca vakcinos dozė. Ministras vis dar apmąstymuose. Konstitucinis teismas vertins, ar nepažeidžia piliečių teisių ir konstitucijos draudimas grįžti į Lietuvą esant teigiamam koronaviruso testui. Finansų ministerijos parengtame milijardinėme ekonomikos gaivinimo plane nei žodžio apie dviračių takų plėtrą. Ir jurbarkiškės merginos skriaudikui išsisukti lengvai nepavyks. Byla gražinta nagrinėti iš naujo. Kitą savaitę visoje Lietuvoje pradedama vieninga 55 plus amžiaus žmonių vakcinacija, kas savaitę leidžiantis vieną amžiaus grupę žemyn. Po šio ryto virtualaus susitikimo su savivaldybių merais pranešė ministras Arūnas Dulkys. Nuo gegužės 10 dienos mes jau startuotume su plačiosios visuomenės vakcinacija ir kiekvieną savaitę skiepijimas būtų atveriamas vis naujai amžiaus grupiai. Tai reiškia, kad nuo gegužės 10 mes jau stengtumėmės būti vieningi visoje Lietuvoje ir sudaryti galimybės registruotis visur 55 ir plus gyventojams, nuo gegužės 17 45 ir plus, nuo gegužės 24 35 ir plus ir nuo gegužės 31 jau ir visi kiti nuo 16 plus. Tai reiškia, kad masinė vakcinacija, kai skiepytis galės visi vyresniniai 16 metų gyventojai, oficialiai prasidės nuo gegužės 31-osios. Kas yra masinė vakcinacija? Ji nevyksta tuo būdu, kad kiekvienas, kas norėtų gauti skiepą, gali gauti skiepą. Yra tam tikrų atvejų su konkrečiomis vakcinomis, kur na, savivaldybė sako, kad mes jau patikrinom prioritetų eilę, kažkuria vakcina žmonės nesirenka vakcinuotis, labai gaila dėl to, bet ar mes galime judėti toliau. Tai taip, ta teisė judėti toliau prioritetų eilę buvo suteikta savivaldybėm ir tame aš nematau nieko blogo, tačiau numačius vieningą registraciją, numačius jau birželio mėnesį didesnius tos jau pačios populiariausios vakcinos tiekimus, manau, kad galima kalbėti apie artimą situaciją tokiai, kada dauguma žmonių norinčių galės be didesnių kliūčių registruotis ir gauti skiepą. Pasak ministro, šis planas nesikeis, jeigu vakcinų gamintojai nepakeis vakcinų kiekių ir jų pristatymo grafikų. Iš to, kiek žinom šiandien, ne, ir jeigu įsivaizduotumėm teoriškai, kad niekas nesikeičia, tai būtų galima manyti, kad bent jau pirmąją vakcinos dozę iki birželio, gal net par pradžios ar vidurio, mes galėtumėm būti, kad pirmą vakcinos dozę jau galėtų turėti koks 1,2 milijono gyventojų. Prognozuotumėm, kad iki birželio pabaigos mes galėtumėm pasiekti jau apskritai visų gyventojų atžvilgių, kad būtų vakcinuota bent jau pirma dozė 55-60% Lietuvos gyventojų. Prioritetinių grupių sąrašuose esantys žmonės ir toliau galės skiepytis bet kuriuo metu. Bendrą registracijos sistemą žadama paleisti nuo gegužės 17-osios. Iki to laiko veiks šiuo metu galiojantis registracijos skiepams būdai. Registruotis būtų galima spustelėjus savivaldybių svetainėse būsimas tam tikras nuorodas ir taip pat ir korona stop puslapyje, taigi visi keliai tiesiog nuvestų į tą pačią vieną sistemą. Skiepams savivaldybėse registracija vyks ir per karštąją liniją 1808 administruojama Kauno miesto greitosios medicinos pagalbos stoties. Pasak Arūno Dulkio, savivaldybės jau yra pradėjusios jungtis į bendrą sistemą, tikimasi, kad tai jos padarys iki gegužės 13 dienos. Šiai dienai jau 17 savivaldybių yra prisijungusios, reiškia jau vyksta taip tų vadinamų vakcinavimo laikų takelių kėlimas į sistemą ir kai tik tai jau bus pasirengta, bus kviečiama gyventojus registruotis būtent
elektroniniu būdu. Tos savivaldybės, kurios šiuo metu naudojasi savo elektroninę registravimo sistemą, vėliau pereis prie bendros, Vilnius ir Kaunas jau tai darys automatiškai, nes ta sistema yra ta pati. Siekis, kad nebūtų taip, kad vienos savivaldybės bėga labai toli į priekį, o kitos labai smarkiai atsilieka, tai manau, kad yra teisingas siekis. Aišku, skiriant ir vakcinas jau pagal gyventojų skaičių taip pat reikia siekti to paties, tai yra tai ne tik turėtų būti pavedimai savivaldybėms ar kažkokios rekomendacijos, bet taip pat ir vakcinų tiekimas turi leisti neišsišokti kažkam labai labai toli. Šiuo metu kai kurios savivaldybės jau yra pradėjusios vakcinaciją pagal amžiaus grupės. Kviečia skiepytis 55 ir vyresnius, o kai kur ir 45 bei vyresnius gyventojus. O Vilniuje nuo rytdienos jau pradedama skiepyti 35 plus gyventojų grupė. Savivaldybė siūlo trumpinti terminą, kada suleidžiama antra AstraZeneca, dabar vadinama Vaxzevria vakcinos nuo koronaviruso dozė. Mes tikrai turim rimtų iššūkių siūlydami arba įkalbindami gyventojus pasiskiepyti būtent vieno gamintojo visiems žinomo vakcina. Jis tikrai nepopuliari, nepriklausomai ar organizuojamos gyvos eilės ar kažkaip kitaip. Tai tiesiog matyti, kad mero lūkesis iš apačios galbūt revakcinacijai naudoti trumpesnį terminą, nei dabar numatytas 12 savaičių terminas. Gamintojų rekomenduojant revakcinaciją AstraZeneca vakciną atlikti po 4-12 savaičių, šiuo metu Lietuvoje gyventojai įprastai skiepijami išlaikant ilgiausią įmanomą tarpą tarp skiepų. Išimtis oficialiai taikoma tik pedagogams ir abiturientams ir tai, pasak merų, yra viena iš priežasčių, dėl ko gyventojai vengia šio gamintojo vakcinų. Mat skiepijant kitomis vakcinomis, pilnas vakcinacijos procesas vyksta kur kas greičiau per 3 savaites. Dabar nusprendusi vesti nacionalinius galimybių pasus, tai gali tapti dar aktualiau. Ministras Dulkys tuo abejoja ir sako, kad revakcinacijos AstraZeneca laiko trumpinimas bus svarstomas nebent ateityje. Taip, žiūrėdami į tą gyvą procesą, matyt, svarstysime ateityje ir tų 12 savaičių tos rekomendacijos, sakykime, aspektą. Tačiau šiandien mūsų žinutė yra, kad startuoti gegužės 10 mes vis tik norėtumėm su 12 savaičių rekomendacija, su išimtimi abiturientam ir mokytojam dėl tos priežasties, kad reikia vakcinuoti kuo daugiau žmonių, kuo daugiau visuomenės, nes toks yra mūsų interesas. Bet taip, jeigu tai iš tikrųjų taps pagrindinė priežastimi, dėl ko tos vakcinos užsiguli, žinoma, kad reikės persvarstyti tos sprendimus. Deja, tokios Arūno Dulkio kalbos jau pradeda atrodyti keistai, mat panašu, kad ministras su savo vėluojančiais sprendimais sau, o gyvenimas sau. Mat iš tiesų registracija ankstesnė revakcinacija į Vaxzevria visiems to pageidaujantiems vyksta jau seniai. Bent jau Kauno vakcinavimo centre tai padaryti pavyko nesunkiai ir be jokių problemų. Konstitucinis teismas imsis opozicijos atstovų prašymo įvertinti draudimą grįžti į Lietuvą esant teigiamam koronaviruso testui. Grupė parlamentarų skundžia vyriausybės nutarimą dėl karantino taisyklių, kuriomis ribojama Lietuvos piliečių turinčių teigiamą COVID-19 testą teisę grįžti į Lietuvą, teigdami, kad tai prieštarauja konstitucijai. Nuo kovo 10-osios visiems iš užsienio valstybės atvykusiems suaugusiems asmenims privaloma turėti neigiamą koronaviruso testo rezultatą atliktą prieš 72 valandas iki atvykimo. Reikalavimai netaikomi tik per Lietuvą keliaujantiems tranzitu, taip pat dėl humanitarinių priežasčių atvykstantiems persirgusiems ar pasiskiepijusiems baltarusiams. Premjerė Ingrida Šimonytė anksčiau yra pasisakiusi, kad neigiamo COVID-19 testo reikalavimas į Lietuvą grįžtantiems šalies piliečiams dera su konstitucija. Esą nėra draudimo iš principo neįsileisti testo neturinčių piliečių į Lietuvą. Konstitucinis teismas taip pat aiškinsis ir tai, ar neprieštarauja konstitucijai nacionalinio visuomenės sveikatos centro nustatyti su privalomu testavimu susiję ribojimai darbuotojams. Milijardinėme finansų ministrės Gintarės Skaistės parengtame ekonomikos gaivinimo plane neatsirado vietos dviračių infrastruktūros gerinimui. Tuo metu daugelis kitų ES šalių investicijas į dviračių takų plėtrą laiko prioritetu ir tam skiria didelę sumas.
Pavyzdžiui, Belgija 473 milijonus eurų, Italija 600 milijonų, o Lietuva tam nenumatė nieko. Tuo pasipiktinę gyventojai jau inicijavo peticiją vyriausybei. Peticija reikalaujama iš daugiau kaip 2 milijardų, kuriuos Lietuva gaus iš ekonomikos gaivinimo ir atsparumo didinimo fondo, nors 100 milijonų skirti dviračių transporto plėtrai. Šalies ekonomikos po pandeminio gaivinimo planą, kaip įsisavinsim tuos 2 milijardus, Europos komisijai Lietuva jau turi pateikti netrukus, tačiau ilgą laiką, kol nekilo skandalas, Finansų ministerija šį planą nuo visuomenės ir socialinių partnerių faktiškai slėpė. Trečdalis šių europinių lėšų turi būti skirta aplinkosaugai ir kovai su klimato kaita. Tad faktą, kad iš šių pinigų iš viso nenumatytas joks finansavimas dviračių takų plėtrai, peticijos iniciatoriai laiko skandalingų nesusipratimų ir prašo šią klaidą skubiai taisyti. Šiandien nacionalinį ekonomikos gaivinimo planą premjerė ir finansų ministrė aptarė su oficialaus darbo vizito į Lietuvą atvykusiu už aplinką, vandenynus ir žuvininkystę atsakingu eurokomisaru Virginijumi Sinkevičiumi. Dabartinė vyriausybė apskritai sulaukia vis daugiau kritikos dėl nenoro su niekuo tartis ir iš to galimai kylančios nekompetencijos. Jei priekaištaujama dėl regionų ignoravimo ir po antklodėmis esą kurpiamų milijonų įsisavinimo planų. Vyriausybės vadovė tokią kritiką atmeta sakydama, kad tikroji parama ne visada matosi, nes slypi giliau. Nėra neva tai regionų projektams pinigų, bet jeigu mes vertinsime švietimą, sveikatos apsaugą, tą pačią socialinę apsaugą, daugiabučių renovaciją, tai aš tada užduodu klausimą, o kur tie projektai vyks? Jie vyks Mėnulyje, jie vyks ir Lietuvos regionuose. Vis dėlto tik atsitiktinai it yla išmaišo per socialinius tinklus išlindo, kad ir dabartinės valdžios niekur neskelbti ketinimai europiniais milijonais dar kartą pamaloninti ir taip itin gausiai iš mokesčių mokėtojų finansuojama nacionalinį transliuotoją, kažkodėl jam be jokių konkursų patikint visuotinę šalies radijos skaitmenizaciją. Kad skaitmenizacija dabartiniai valdžiai rūpi šiandien teisindamasi žurnalistams dėl nepakankamo dėmesio kultūrai, prasitarė ir pati premjerė. Yra priemonės, kurios yra numatytos, pavyzdžiui, skaitmeninimui. Tarp skaitmeninimo priemonių tikrai yra priemonių susijusių su kultūra. Tačiau valdžios pataikavimu nacionaliniam transliuotojui slapta bandant pamėtėti europinius milijonus iškart pasipiktino žurnalistų sąjunga ir regioninių radijos stočių bei kitos asociacijos. Ekonomikos gaivinimo ir atsparumo didinimo fondo finansavimas valstybėms narėms yra skirtas ekonomikos žalinimui ir atsigavimui nuo COVID-19 sukeltų pasekmių, o transporto sektorius yra taršiausia ekonomikos sritis Lietuvoje pagal išmetamą teršalų kiekį. Neveltui ES taryba savo rekomendacijose Lietuvai nurodo būtinas investicijas į darnų judumą. Dviračių transporto kultūra Lietuvoje yra ženkliai atsiliekanti nuo europinių standartų. Todėl peticijos iniciatorių nuomonė europinė atsigavimo parama būtų puiki proga pasiekti šioje srityje proveržį. 100 milijonų eurų sudarytų vos 4,5% Lietuvai skirtos sumos, tačiau ženkliai prisidėtų prie judame neterždami aplinkos reformos ir prie Lietuvos gyventojų sveikatos bei fizinės būklės atstatymo po pandeminių laikotarpių. Apie sunkiai suprantamus kai kuriuos valdžios sprendimus ir šios dienos komentare žinių pabaigoje. Panašu, kad Jurbarkiškės merginos skriaudikui nepavyks taip lengvai išsisukti nuo pelnytos bausmės. Aukščiausiasis teismas grąžino Klaipėdos apygardos teismui iš naujo nagrinėti nepilnametės iš Jurbarko sumušimų ir privartavimo bylą. Išnagrinėjus skundus nuspręsta, kad ankstesni teismai padarė procesinių pažeidimų ir klaidų. Byloje buvo nepagristai taikomas sutrumpintas įrodymų tyrimas, todėl nepagristai sutrumpinta ir nuteistajam skirta bausmė. Ją sąlygo ir formalus nuteistojo vaikino prisipažinimas, kuris prieštaravo tiek jo paties duotiems parodymams, tiek visiems kitiems byloje surinktiems įrodymams. Prokuroras ir nukentėjusiai siekia, kad kaltinamajam būtų skirta reali laisvės atėmimo bausmė. Labai yra smagu, kad Europos Sąjunga nepamiršo savo silpnesnių narių ir yra bendras įsigelbimo arba COVID relief paramos fondas. Tik yra viena bėda, kad nuo lietuvių iš tikrųjų yra slepiama, atrodo demokratinė skaidri valstybė, tačiau jos vyriausybės trūksta elementaraus skaidrumo. Nes, pavyzdžiui, vienas iš prioritetinių tikslų, kai Europos Sąjunga labai stipriai stumia, tai yra tvari, žalioji, naujoji kryptis. Bėda yra tame, kad, pavyzdžiui, su dabartinė parama Lietuva dėja visiškai neskiria lėšų
infrastruktūrai dviračių takam, kas yra labai keista, nes mes kalbame apie darnų mobilų judėjimą, tačiau gerbiama finansų ministrė visiškai neskiria dėmesio. Mes kalbame apie tai, kad mes turime įvesti automobilių taršos mokestį, mes turime labiau būti ekologišką valstybę, bet kas susijęs su darniu mobilumu, visiškai nėra skirtos lėšos dviračių takam. Pavyzdžiui, Rumunija, Belgija, Prancūzija pasinaudos COVID relief parama, kad galėtų plėtoti infrastruktūrą. Mes dėja to neturime. Aš įsivaizduoju, kad dviratininkai Lietuvos yra pripratę prie visko, ir prie žirkelių, ir prie sudėtingo eismo sąlygų, bet kam reikia taip sunkiai gyventi? Kodėl Lietuva nenori pasinaudoti infrastruktūrinę paramą ir padėti dviratininkam geriau integruotis į darnų judėjimą? Nes reikia pripažinti, Lietuvoje dviračių takai yra tikrai apleisti. Situacija gerėja palyginus su 20-aisiais metais, bet nu, nereiktų mes žiūrėti praeitį, kad kažkada buvo blogiau, o dabar yra šiek tiek geriau. Reikia lygiotis į Europos lyderius ir jeigu mes iš tikrųjų norime pasiekti žalią kursą, mes turime investuoti į darnų judėjimą ir kol nebus dviračių infrastruktūros, tai mes neturėsime darnaus judėjimo. Gegužės 7-osios naktį daug kur trumpas lietus, vėjas pietvakarių 8-13, kai kur gūsiai 15-17 metrų per sekundę. Oro temperatūra 1-6 laipsniai šilumos. Rytoj dieną daug kur palis, šiauriniuose rajonuose vyraus nedidelis lietus, vėjas rims. Termometrai rodys 8-13 laipsnių šilumos.